Sveiki partneriai. Šiandieną biškį noriu papasakoti apie mūsų Yes Global kompanijos linijinio marketingo niuansus. Su jumis bus Aušra Stankevičienė. Ir šitas video bus būtinai jums reikalingas peržiūrėti, kad jūs suprastumėte, kokie komisiniai ateina pas mus kompanijoje iš linijinio marketingo ir kokie ateina iš binarų. Tai kadangi pas mum yra dubliuota ir binaras, ir linijinis, tai aš perskiriau, kad jūs suprastumėt, kada mes statome į linijinį marketingą partnerius, jie pas mumi kaip ir atrodytų vienoj eilėje rikiuosi. Bet kada yra binaras, tai mes pasirenkam ar į kairę statyti, ar į dešinę partnerį. Ir dabar jūs prisijungėte į komandą, atsistojot ir pasikvietėt pirmą partnerį, ne? Ir aš dabar kiekvieną liniją žymėsiu kitą spalvą, kad jums būtų aiškiau. Pirmi partneriai bus jūsų patys tokie brangiausi, nes jūs dar kai kurie ir mokinsitės. Ir pradedam nuo kairės. Va čia va yra kairė pas mus. Ne, mes pasižymėm, kad čia yra kairė. Va čia va kairė. O čia dešinė. Dešinė. Nu ir toliau mes pasikviečiam vieną partnerį, į vieną pusę pasistatom, paskui pasikviečiam kitą partnerį, statom jį į kitą pusę. Ir gali būti, kad, žinot, būna kartais, kad jums jau vienoje pusėje kažkurioje pastatyta partneris, tada jūs statote į vieną pradžioj pusę. Bet vis tiek visumoj jūsų visi registruojami partneriai atsiduria kairiai arba dešiniai. Nors visumoj linijiniam marketinge programa juos mato vienoj linijoje. Jūsų pirmos linijos partneriai bus jūsų pirmoj linijoje. Ir šių čia papiešiu daugiau tų partnerių jūsų, kad jūs suprastumėt. Ir kuo jūs daugiau matysite savo komandoje žmonių, tuo jums nuo to tik tai geriau. Ir čia yra pirma linija. Čia yra pirma linija, mes padarysim pirmą liniją. Dabar, kas atsitinka? Čia jūsų pirma linija. Pagal kompanijos marketingą mes turime turėti kairiai partnerius 5 ir dešiniai. Ką tai duoda? Ką mums duoda kairiai ir dešiniai partneriai? Kada mes pradedam dirbti ir statyti komandą, mes gaunam komisinius nuo pirmos, antros linijos, nuo trečios ir ketvirtos ir taip toliau. Pirmą komisinį mes gauname, kai tą partnerį užregistruojam ir jis įsigyja paketą. Šiandien daug labai apie tai nekalbėsiu. Šiandien noriu būtent apie tą pakalbėti aktyvacijų komisinį, dėl kurių būtent mums reikia turėti kairiai 5 partnerius ir dešiniai. Dabar aktyvacijos komisinis, jeigu jūs turite pirmos linijos partnerius ir jie daro pakartotinus pirkimus, kompanija už aktyvacinius pirkimus, kada partneris perka už 16 taškų, moka 10% nuo tų 16 taškų. Ir 16 taškų tai bus vienas produktas, ne? Vienas produktas yra 16 PV taškų. Vienas produktas. Žmogus sumoka 28, bet 16 PV taškų. Ir jeigu jūsų partneris daro pakartotiną pirkimą, jūs gaunate nuo 16 10%, tai €60. Kaip pavyzdys. Jeigu jūsų pirmos linijos partneris pirks 10 produktų, jūs gausit $16, ne?
Dabar žiūrim jūsų partneriai. Pradžioj, kai jūs pastatysit pirmą, antrą partnerį, jie irgi statys partnerius, ne? Na, įsivaizduokim, šitas partneris bus greitas ir jisai pastatys partnerių. Nu, tai paimkim, antra linija bus jums, vat, šitas partneris paims, jums pastatys dar vieną partnerį. Tai bus jūsų antra linija. Jūsų antra linija. Va čia, jūsų antra linija. Ir jisai, vat, kitas partneris irgi jum į antrą liniją pastatys. Jisai savo statys, bet pas jumi atsispindės antroji linija. Atsiprašau už netikslumą, su šita programa dirbu pirmą kartą, tai man netidirbta dar ranka, ne. Kitas partneris pastatys irgi į savo partnerį. Jiems tai bus pirma linija, bet jums tai bus antra linija. Ir šitie partneriai, jie irgi turi pasistatyti savo tų partnerių po 5 į vieną pusę ir į kitą. Bet aš tik noriu, kad jūs suprastumėt, kaip jums atsispindi dabar antra ir trečia linija. Ir kai antros linijos partneriai pirks pakartotiną pirkimą, jūs gausite 15%. Jums bus sumokėta 15% nuo to, kad jie pirks produktą. Tai bus taip, tai 15% tai bus 2,40 €. Tai aš čia daug nepiešiu tų rutuliukų, bet šitie antros linijos partneriai lygiai taip pačiai statysis į kairę, į dešinę, po 5, tie, kurie dirbs. Aišku, tie, kurie atėjo vartoti, tai jie nieko nestatys, todėl neapsiribokite tik 5 partneriais. Dabar trečia linija jums bus žmonės, kurie antros linijos partneriai pasikvies savo partnerius. Tai bus jums trečia linija. Va, šitas partneris pasikvies jau, nu, daleiskim, įsivaizduokit, va, šitas va pasikvies, nu ir šitas gal pasikvies, ne? Tai va, trečia linija. Tai jums jau yra trečia linija šitie partneriai. Už trečią liniją kompanija, kada jie darys aktyvacijas, pirks bent po vieną produktą, kompanija jums moka 20%. Va, aš dar parodysiu jums tokią lentelę. Va, 20%, ne? Už trečią liniją kompanija moka 20%. Bet kad jūs gautumėte 20%, jau pas jūs būtinai turi būti ir kairiai, ir dešiniai po 2 partnerius. Va, pirmos 2 linijos mums atsidaro 10 ir 15%, kai jūs turite pirmoji linijoje po vieną ir vienoje ir kitoje pusėje. Ir trečia ir ketvirta linija jums atsidaro komisinis, kada jūs jau turite po 2 partnerius ir vienoje ir kitoje pusėje, ne? Dabar, tai va čia atsidarys jums trečias gylis ir kada šitam trečiam gylį partneriai jau pradės statyti va šitie partneriai, kurie jūsų trečiam gyliai, kai jie pasistatys savo partnerių, jums atsidarys jau ketvirtas gylis. Ketvirtas gylis. Mes jį nupiešime oranžinę spalvą. Ne? Ketvirtas gylis. Jums ketvirtas gylis.
Ketvirtas gylis jums duoda 15%. Nu, tegu bus šiandien. Čianai 15%, kaip ir rodžiau toj. Ką tai reiškia, kad jūs vėl gausite tuos 2 eurus, bet kad iš 3 gylio, tai yra iš 4 gylio, partneriai pirks. Jie ne jūsų pakviesti, jūsų šitie tik raudoni. Pa šitus mėlynus jau tie raudoni pasikvietė, tuos mėlynus rūžavį, tai jau jų, o jūsų 4 gylis jūs gaunat 15%. Ir taip visą laiką. Čia lygumo nežiūrėkit, nes jau čia aš matau, kad man nelabai gaunasi. Dabar 5 gylis. Jums mes paimsim vėl kitą spalvą, kad jums kitaip matytųsi. Tai jums 5 gylis yra partneriai, kada jau šitie oranžiniai po partneriai pasistato. Neišėjau. Čia spalvos pakeis kokios. Taip, atsiranda 5 gylis. Už 5 gylį kompanija jums vėl moka 10%. Kada šitie partneriai darys aktyvaciją, jūs gausite va čia va 10%. 10%. Tai reiškia, jeigu pirks po vieną produktą, jūs gausite 1,60 nuo kiekvieno partnerio. Jeigu pirks po 10 produktų, jūs gausite 16, jeigu partneriai pirks 20 produktų, jūs gausite po $32 ir taip toliau. Tai, o jeigu, tai vat nuo šito 5 gylio, ne? Toliau atsiranda 6 gylis, 6 gylį mes pasimsim kitą spalvą. Nu, daleiskim šitą, ne? Oi. Taip, tai 6 gyliui bus pasikeitę spalvą, pakeis. 6 gyliui tegu bus šitą spalvą. Ir jūsų partneriai, nu, čia žiūrėkit, aš dabar piešiu šitus 4 į gylį, ne? Gal bus aktyvus tik tai 2 vienoj pusėje ir kitoj, o gal bus tik po vieną pradžioje aktyvus. Tai va, tai nuo 6 gylio kompanija moka 5%. 5%. Va, žiūrėkit. 6 gylis 5%. Oi, atsiprašau, 10 dar. Ai, čia 5. 6, 5%. Ir visi kiti likusieji gyliai moka po 5%. Bet kad jūs gautumėt 5 ir 6 gylį, jūsų komandoje jau turi stovėti pas jūs asmeniškai kairiai pusiai 5 partneriai ir dešiniai. Aš čia jau nupiešiau daugiau, nes pas mane jų irgi taip ir yra. Bet ką aš noriu pasakyti, kad tiek 6 gylis, tiek 7 gylis, čia patai 7 gylis, matot, 8 gylis, 9 gylis ir 10 gylis jums mokės po 5%. Visi kiti likusieji gyliai moka po 5%. Tai, bet jūs juos gausite tik tada, kada pas jūs bus atidaryti visi 10 gylių. Tai reiškia, kad stovės ir kairiai pusiai po 5 partnerius, ir dešiniai pusiai po 5 partnerius. Ir čianai visai nesvarbu, jie binarė, kokiam gylį jie stovi binarė, ar ten giliau po kažkokio partnerio, ar ne. Vis tiek visą laiką
visą laiką rodysis jums, va taip vagiliai skaičiuosis. Ir jūs kabinete galit matyti, kiek pas jumi partnerių jau kokiem giliai yra. Aš padarysiu atskirą video, kur tą pamatyti. Bet čianai jūs turėsite vat, 7 gilį. Čia jau jūsų, jie nesmeniniai jūsų partneriai. Bet kada šitie partneriai pirks 7 gilį, jūs gausite po 5%. Jeigu jie 8 gilį partneriai pirks, jūs gausite po 5%, ne? Kita spalva. Ir tai nėra jūsų asmeniškai pakviesti partneriai, bet jie jums yra labai brangus, nes būtent jų dėka jūs uždirbsite. Jų aktyvacijos jums irgi duos pinigus, ne? Tai jūs supraskite, kad iki 10 gylio visi partneriai jums neša pinigus. Ir jie jums, tai yra jūsų komanda, ir jūs turite jais irgi rūpintis. O kaip rūpintis, ką daro sponsorius? Jisai padeda partneriui komandą statyti, ta prasme patarė, kur statyti, kaip ką, duoda mokymus, prideda į grupę, savo grupę sukuria. Bet mes niekada už partnerius kitų partnerių nesurandam jiems ir jiems nepastatom. Mes visą laiką savo statom partnerius į pirmą liniją. Tai va šitas komisinis įrodo, kaip svarbu turėti tuos aktyvius partnerius, kurie atkartotų. Ir dar kartą pabrėšiu ir kartosiu daug kartų, kad jūs suprastumėt. Va šitie partneriai, kurie pas jūs ateis vartotojais, jie irgi pirks gal produktą kas mėnesį savo, kad jie vartotų, sveikatintųsi. Bet jums labai svarbu tie partneriai, kurie kurs komandą. Ir kodėl aš šitoj kompanijoje neverta statyti partnerių, kurie nieko nedarys, tik tai, kad jie, vat jūs paimsit jį, kaip aš sakau, negyvos dušelės, ne? Jos šitoj sistemoje, jos yra negyvos, neveikiančios. Šitas partneris, fiktyvi registracija jums nieko neduoda, nes jūs už jį turite dirbti. Tai dabar jūs man pasakykit, koks tolkas dirbti už žmogų, kuriam, kad jisai atsistotų, jūs dar turite išleisti pinigus. Tai jums tai yra nenaudinga savo pinigus dėti į šitą kompaniją ir statyti žmones neaktyvius. Nenaudinga yra. Jums reikia tokių partnerių, kurie dirbtų. Nes jeigu jūs pasistato žmogų, kuris fiktyvi registracija, jūs patys už jį turite aktyvaciją daryti ir patys išleisti savo pinigus. Kam jums to reikia, kai jūs galite patys ant savo vietos pirkti čianai prekes ant savo šitos vietos, ne? Ir turėti prekių neribotą kiekį. Kompanija neriboja. Jūs perkate prekes, kai registraciją darot po 34, perkate ant savo vietos po 28, o parduodam po 40. Tai reiškia, mes turim 30% turim pliuso. Bet, pavyzdžiui, aš pati netėjau tik tai prekių pardavinėti. Jeigu jūs darysite biznį tik tai ant prekių pardavimo, aišku, kai kuriem iš jūsų tai labai gerai sekasi daryti. Bet naudingiau yra registruoti tą patį žmogų, kuris nori pirkti pas jumę pastoviai prekes, jums yra naudingiau registruoti. Ir pastoviai jisai darys aktyvacijas. Aišku, tai yra darbas, ne? Tai yra darbas. Tai yra darbas, bet tas darbas atsiperka, kai jūs gale kito mėnesio 1 dieną gausite iš visų lygių susumuotą komisinį. Ir jeigu atsimenat, aš buvau, neatsimenu, kurioje čia lentelėje buvau padarius, jeigu jūs iš visų gylių gausite kas mėnesį
po 10, 15, 20%, tegu jie nusipirks po, nu, va čia va paskaičiuoti yra, kad jūsų pirmas partneris du paregistruos, paskui antroj linijoje tie du po du bus jau keturi, kitoj linijoje tie keturi po du paregistruos, tai bus jau 8 partneriai, trečioj linijoje, ketvirtoj linijoje jau tie 8 paregistruos po 2, jau ketvirtoj linijoje pas jūs bus 16 partnerių. Tai va čia va lygiai taip pačiai ir matosi, kur aš dabar piešiu, ane? Va dabar žiūrėkit. Aš taip papiešiau čia jum po vieną, ane? Bet šitas partneris, pavyzdžiui, 10 linijoje, nu kaip pavyzdys, ane? Jisai gitas, va šitas va partneris, jisai irgi pasiregistruos, pavyzdžiui, po 4, ane? Ir tie, va, 2 vienoj pusėje, 2 kitoj pasidarys jisai, ane? Arba šitas va, irgi. Tai suprantat, tai jum kuo didesnis gylis, tuo daugiau tų partnerių. Ir vat, pavyzdžiui, 10 gyliai jau bus 1000 partnerių, ir ne? Ir tie 1000 partnerių, jeigu pirks tik po vieną produktą, po vieną, paskaičiuokit, tai jie bus su 16 000 PV bus virš. Jūs gausite po 5%, bet tam gylyje jūs gausite vat, šitą sumą, ne? Kiek čia 9, 8, 9 ar nematau, bet man reikia čia, va, žiūrėkit, 8, 19, ne, 10 gylyje, bet čia juk susisumuoja šitie, susisumuoja ir gaunasi va tokia va suma. Tai čia tik tai, jeigu pirks po vieną produktą, įsivaizduojat, bet juk partneriai pas mus perka ir po 10 produktų, ir po 20, kurie ir po daugiau, ne? Tai va tie va gyliai jums labai svarbu. Ir tie gyliai atsiras tik tada, kada jūs dirbsite su savo partneriais ir jiems padėsite statyti binarą. Kai jie pamatys, kad jie gauna komisinį, tada jie bus suinteresuoti ir taip toliau. Tai galiu pasakyti, kad jūsų tikslas dabar kuo daugiau turėti kairiai ir dešiniai partnerių, kurie statys komandą. Bet į kur jūs turite aktyvuotis, į kur jūs turite fokusuotis, o ne kuo daugiau pristatyti fiktyvių registracijų. Jokių trikampių čia statyti nereikia, jokių fiktyvių registracijų čia nereikia. Savo produktą perkat neribotą kiekį ant savo vietos ir padedat savo partneriams tą įsigyti. Tai va, apie linijinį marketingą tiek, labai norėjau, kad jūs pamatytumėt, kas yra tos linijos, kad jūs suprastumėt, tai čia pas kitą gal pradžiai. Ir šitą visą struktūrą jūsų pasistatys tikrai ne per vieną dieną. Tikrai ne per vieną dieną. Ir dar galiu parodyti, kaip jūs, dabar parodysiu, kaip kabinete jūs galite pamatyti, kiek jūsų partnerių jau atsidarė linijų. Einame kairiai pusėje genealogiją, atsidarom va šitą sponsor 3B level, va. Ir va čia va matosi, kiek yra partnerių. Va matot, level 1, va, tai pirma linija, paskui yra antra linija, pas mane jau yra labai daug partnerių, pirmoji linija, antra linija, trečia linija, pas mane ketvirta, bet mes galim pasižiūrėti į apačią, kiek, va, pas mane jau yra 6 linijoje 4 žmonės, 6 linijoje, ne? 5 viena, tai reiškia, va, toj 5 žmogus jau stato, ne? Tai va, tai jūs taip galite pasižiūrėti, kiek pas jūs atsidarė. Tai aš jau dirbu
4 mėnesis, ne, ir pas mane jau yra 6 giliai atsidarę. Bet tai yra darbas. Nesistato viskas per vieną dieną, ne? Tai tikrai, kaip sakau, supraskite, kad jums yra labai svarbu kuo daugiau čia turėti aktyvių partnerių, kad jie pakartotų tą patį. Fiktyvios registracijos jums niekada to nepadarys, todėl jos absoliučiai nereikalingos, nekiškite be reikalo pinigų ant registracijų, o geriau orientuokitės, kad padėti savo partneriams, nes būtent iš gylio jūs gausite komisinį. Tai va, tai čia bus vienas tik tai komisinis, vienas, ne? Kituose video padarysiu apie kitus komisinius. Gražios jums dienos, su jumis buvo Aušra Stankevičienė ir iki kito karto.